Ne, man nereikia dažnai atsistoti. Aš esu iš tų žmonių, kurie dar matė Marcinkevičių sąjūdyje. Atsimenu, ką jis ten veikė. Jis tikrai buvo autoritetas ir jis tikrai gyveno prestižiniam rašytojų name Antakalnyje. Nu, ir man vaikui iš Kretingos atvažiavusiam, žinai, tas kėlė klausimų. Jeigu, kodėl Terleckas sėdi kalėjime, nu, tuo metu nesėdėjo, o Marcinkevičius gyvena Volungės gatvėje turbūt tenai, ne, nesimenu tiksliai, bet ir viskas. Ta prasme, nėra balta ir juoda iš tikrųjų, čia yra niuansai. Ir dėl to aš manau, kad nereikia statyti paminklą. Gerai, dabar leiskim kitom kartom nuspręsti, kaip tam. Žiūrėk, panikė, aš to šitai dabar paklausiu. Ne, nevaryk. Žiūrėk, nu, mes žinom, kad nu, kiekvienas psichiškai sveikas žmogus, kuris skaitė truputį daugiau negu vien tik tai, žino, pagal faktą, kad Salomėjos Nėries eilės buvo gana prastos. Čia tu nėrė, tu Marcinkevičių, tai čia dabar. Palauk truputį, nu, biškė. Tai tu aiškiau kalbėk. Laidą remia Meistro namai.